Labas vakaras, Dzūkijos televizijos ir sporto laidos Tai sportas žiūrovai. Nieko nelaukdami iškart rodome praeitos savaitės sporto įvykių apžvalgą. Paskutinėse serijos rungtynėse iki 3 pergalių Almeida Stronglasas rankininkai neįveikė Lietuvos čempionų Klaipėdos Dragūno ir į Alytų parsivežė vicečempionų titulą. Alytaus rankininkams Almeida Stronglasui jau antrą kartą nepasisekė įveikti Klaipėdos Dragūno rankininkų, kurie ir toliau demonstruoja puikią sportinę formą. Dragūnas antrose Lietuvos rankinio lygos didžiojo finalo rungtynėse Alytuje 10 įvarčių skirtumų 34-24 palaužė Alytaus Almeida Stronglaso ekipą ir serijoje iki 3 pergalių pirmauja 2-0. 5 pastarųjų metų Lietuvos čempionas Dragūnas nesiruošė užleisti nugalėtojo sosto ir šiemet. Klaipėdiečiai Dzūkijoje nuo dvikovos pradžios diktavo savo žaidimo sąlygas, greitai susikrovė dviženklę persvarą 15-5, o pirmąjį kėlinį laimėjo net 14 įvarčių skirtumų 21-7. Antrajame kėlinyje klaipėdiečiai šiek tiek atsipalaidavo ir jau 40 dvikovos minutę leido dzūkams priartėti per 11 įvarčių 14-25. Visgi intrigos aikštės šeimininkams atkurti nebepavyko. Klaipėdiečiai dar kartą įrodė, kad jie yra profesionalai ir susikrautos dviženklės persvaros neišvaistė. Dragūno komanda į pergalę vedė Igoris Kopišinskis įmetęs 8 įvarčius, Karolis Tropus pridėjo 7, Mindaugas Dumčius 6, Jonas Trufanovičius 5, Šarūnas Ugenskas 3 įvarčius. Sunku yra surasti motivaciją žaisti pilna jėga po pirmą kelnių laimėjus 14 įvarčių. Be to turime ir žaidėjų, kurie yra mažiau patyrę ir leidom jiems daugiau pasireikšti. Taip pat galbūt mažokai atmušė vartai antram kelinį, tai manau to pasekoja toks rezultatas. Bet uždavinio tai nebuvo laimėti kažkokiu tai skirtumu. Čia vienas įvartis užtenka, svarbu yra pergalė. Alytaus gretose išsiskyrė 9 įvarčius į Klaipėdos ekipos vartus įmetęs Gintautas Adamkevičius, Irmantas Asakavičius 4, Aurelijus Sabonis ir Linas Paliušius po 3, Robertas Paužuolis ir Mindaugas Visalga po 2 įvarčius. Turbūt pritrūko pirmoje lėtai sveikatos, kadangi jau tikrai bus komanda yra nejauna, jau jie skaitau visi krovę, tačiau galėjom žymiai pirmą kėlį viską liknai ir neblogai sekėsi, tačiau per pirmą kėlinį 10 tuščių metimų buvo. Nuo linijos 5 iš krašto įvartis, 7 nuo 6 metrų nesumesti įvarčiai. Su tokia komanda žaidžia tikrai mums visas laikas gavom atgal įvarčius. Taip pat ir su gynyba, neapsigynėm pilnumu. O štai šeštadienio susitikime Alytaus Almeida Stronglasas ir vėl neįveikė Lietuvos čempionų Klaipėdos Dragūno. Lietuvos rankinio čempionato finalinėje serijoje iki 3 pergalių tai buvo 3 ir jau paskutinės rungtynės. Alytiškiams taip ir nepasisekė užlipti ant išsvajoto aukščiausio pakylos laiptelio. Tačiau pasiekta antroji vieta džiugina ir komandą ir sirgalius. Visų pirma, tai be abejo labai džiaugiamės, nes antra vieta yra tikrai didelis pasiekimas mūsų komandai, patyrusiai komandai, ne jaunai komandai. Ir be abejo norėjosi tos pirmos vietos, buvo lūkesčiai dideli, tačiau džiaugiamės, be abejo, visa komanda labai džiaugiamės. Mes gal mažiau profesionalesnė komanda ir šiaip pakankamai daug dirbančių žmonių, kurie dirba darbuose ir po to eina treniruojasi, žaidžia varžybas, bet reikėtų jauninti po truputį komandą, tų jaunų žaidėjų daugiau. Nes amžiaus vidurkis pakankamai didelis komanda ir ateina tas momentas, kai reikia šiek tiek atjauninti, norint priešintis, ryškiai priešintis čempionams Klaipėdai. Tad manau visų pirma reikia kuo daugiau įtraukti jaunimo į komandą. Kaip galima tai padaryti, kaip juos pritraukti? Na, jaunimas dažniausiai išvažiuoja, kai pradeda studijuoti. Tai aš manau visų pirmiausia turėtų būti suteiktos sąlygos mokslus tęsti Alytuje, tiek aš manau, kad kažkokius tai projektus su Alytaus kolegija būtų galima plėtoti, kad tą jaunimą neišvežti kažkur į Vilnių, į Kauną ar į kitus miestus, o tiesiog išlaikyti Alytuje, kad jie galėtų čia studijuoti, taip pat galėtų treniruotis kartu su visa komanda ir aš manau, rezultatai tikrai būtų geresni. Na, aišku, antra vieta irgi gerai, bet norint tapti čempionais, reikia jauninti komandą, reikia išlaikyti tą jaunimą. Norėtum padėkoti visiems mūsų palaikiusiems, nes prieš sezoną buvo tokių kalbančių, jog mes jau kaip ir nesugebėsim patekti į tuos finalus, tačiau pateisinom visus lūkesčius, tiek fanų, tiek savo šeimų, tiek galų galę savivaldybės atstovų, kurie galvojo, kad nu, galbūt Alytus šiemet ir taps tais čempionais. Na, netapome, bet vis tiek dėkojame visiems, kurie prisidėjo prie viso mūsų bendro darbo siekiant to rezultato.
Alytaus tinkliniui 70. Paminėti jubiliejų susirinko tinklininkai, treneriai, teisėjai ir kiti garbingi svečiai. Alytaus miesto teatre prisiminta Alytaus tinklinio 70 metų istorija. Šio sporto grandas, ilgametis treneris Julijonas Jankauskas, treniravęs begalę tinklinio žaidėjų ir sukaupęs nemažą prisiminimų bagažą, dalinosi juos su visais susirinkusiais. Paruošęs bene 100 ar net daugiau, per daugelį metų sukauptų nuotraukų su savo auklėtiniais iš treniruočių, turnyrų, čempionatų, įvairių sporto stovyklų ir varžybų, apie jas komentavo su smulkmenomis, lyg viskas būtų vykę vakar. Kai kur įterpdamas jumoro prieskonį, treneris neleido susirinkusiems nuobodžiauti. Susirinkusius tinklinio veteranus, trenerius ir žaidėjus pasveikino Alytaus miesto savivaldybės pavaduotoja Valė Gibienė. Tai labai smagu, kad jūs vienyje tas sportas, ir aš matau, kaip ir gerbiamas Julijonas sakė, moteris jau tada buvo veteranės, tai va, kad jie visi veteranai, kad jūs vienyje tas sportas, kad jūs susitinkat. Ir linkiu visiems sveikatos ir toliau mylėti sportą, turėti neištenkančią energiją, entuziazmą. Sveikinimo žodį tarė, bei suvenyrus Julijonui Jankauskui įteikė ir Alytaus rajono savivaldybės mero pavaduotojas Arvydas Balčiūnas. Gerų rezultatų tinklininkams ateityje linkėjo ir Alytaus miesto savivaldybės sporto ir rekreacijos skyriaus vedėjas Adomas Andrušaitis. Mūsų mieste po kurio laikotarpį atsirado daugelis sporto šakų. Ir viena iš tokių sporto šakų buvo ir tinklinis, kuris buvo sužaistas 45 metais kaip oficialios rungtynės Alytaus mieste. Nuo tos dienos ir skaičiuoja mūsų miesto tinklininkai kaip Alytaus miesto tinklinio gimtadienį. Va ir buvo praėjo 70 metų ir mūsų miesto tinklinio bendruomenė organizavo savo šventę skirtą tinklinio 70-mečiui. Daug kada tradicija yra graži ir turbūt tai yra pavyzdys daugelis sporto šakų entuziastų, kurie galėtų paminėti vienai per kitaip savo sporto šakos jubiliejus mūsų mieste. Tai būtų proga dar kartą akcentuoti, paskaičiuoti savo laimėjimus, pažvelgti į ateitį ir susitikti su senais draugais. Ko palinkėtumėt tinklininkams naujam sezone? Manau, kad tinklininkam, kaip ir daugelį mūsų sporto šakų, linkėsiu tik tai sėkmės, o tinklininkam kopti ko aukščiau ir mes tikimės, kad jie artimiausiu metu žais aukščiausiai mūsų komandų lygį. Alytuje tinklinis vėl atgyja. Atsirado tinklinio centras, į kurį lošti atvyksta aukščiausio lygio Lietuvos komandos. Prie Dailidės ežerėlio pastatytos kelios paplūdimio tinklinio aikštelės, kur vasarą renkasi daug šios sporto šakos mėgėjų, čia vyksta ir daug turnyrų pritraukiančių komandas iš visos Lietuvos. Atvirajame Lietuvos kultūrizmo ir fitneso čempionate, kuris vyko Veisiejuose, sėkmė šypsojosi ir alytiškiams Redai bei Rūtai. Kokias garbingas vietas jos užėmė, sužinosite jau netrukus. O aš su jumis atsisveikinu iki kito pirmadienio. Laidos įrašą kaip visuomet galite rasti mūsų Facebook'o puslapyje arba YouTube kanale. Sportuokite ir būkite sveiki. Atvirasis Lietuvos kultūrizmo ir fitneso čempionatas vyko ne kur kitur, o viename Dzūkijos miestelyje Veisiejuose. Į sekmadienio popietę prasidėjusį renginį plūdo žiūrovai, kad pamatyti ir palaikyti scenoje savo puikiai treniruotus kūnus demonstruojančius kultūrizmo ir fitneso atstovus. Iš įvairių Lietuvos, Latvijos, Rusijos ir Ukrainos miestų atvyko beveik 100 dalyvių, vyrų ir moterų, kurie varžėsi 10 kategorijų. Dažniausiai šitie renginiai mūsų organizacijai vyksta mažesnėsiuose miesteliuose, tai kaip Lazdijai, Prienai, Alytus, norim eiti į tokius miestelius, nes žmonių sudomėjimas yra daug didesnis. Didieji miestai yra jau varžybų įvairių matę ir nieks neįdomu. Mažuosius tiek valdžia, tiek žiūrovai patys labiau palaiko. Gal kažkam norėtumėt padėkoti ir šį kartą būtent, kad vyksta šioje vietoje? Tai pirmiausia jau Lazdijų merui rajono. Ponui Mergeliui ir bei Remigijui Paulioniui, mūsų federacijos sekretoriui, kuris iš tikrųjų be jo pagalbos šis turnyras nebūtų vykęs. Nes jis ėmėsi iniciatyvos organizuoti būtent savo krašte ir viskas pavyko gana sklandžiai. Esate prezidentas ir turbūt pastebite, kaip kiekvienais metais ar vis daugiau atsiranda tokių kultūrizmą propaguojančių ar mažėja? Truputėlį buvo apmažėję, dar galima sakyti, tokius 5 metus kultūrizmas vėl auga. Ypatingai, kadangi pasijungiam mažesnius miestelius, tokius kaip dabar Lazdijai, Veisiejai, kai vyksta varžybos, automatiškai padėjo didelis susidomėjimas sportininkų. Tada vėl naujoji karta auga ir sportininkai didėja. Prie renginio organizavimo daug prisidėjo Lietuvos kultūrizmo federacijos generalinis sekretorius Remigijus Paulionis.
Noriu padėkoti Lazdijų rajono savivaldybės merui Artūrui Margeliui, kuris pritarė šiai idėjai, įsteigė taurės, be kurių nebūtų šios varžybos, aišku, dėkingas federacijai, be kurios nebūtų visų dalyvių ir tiek svečių iš užsienio. Mes turime šiandien iš Latvijos, iš Ukrainos bei Rusijos svečių. O kodėl būtent visi, gal daugiau norėjom, nes šiandien atstovauja du jauni sportininkai iki 19 metų jaunimo kultūrizme ir iki 19 metų išeipę iš visiejų, todėl būtent, kad jiem būtų patogiau ir sienos, kaip sako, savos palaiko. O šiaip prie viso darbo prisidėjo labai didelė komanda, tiek mano žmona, tiek Renata Škarnulytė, tiek kultūros tamai, iki Lazdijų kultūros centras, tiek Lazdijų sporto centras ir begalė daug žmonių. Ir aš manau, kad pavyko. Ir kaip galvojau, kad pirmas blynas bus prisvilęs, jis man atrodo neprisvilęs. Ir į tokį mažą miestelį suvažiavo daug žinomų sportininkų, toks kaip Olegas Žuras ir kiti iš Estijos, pasaulio ir Europos čempionas Andrei Gucen. Žodžiu, esu patenkintas ir manau, kad visi, kas esi čia, yra patenkinti. Jaunių kultūrizmo kategorijoje iki 19 metų pirmą vietą iškovojo Jiezno sporto klubo atstovas Jonas Umbrasas. Ernestas Gumuliauskas iš Šilutės tapo antras, trečia vieta džiaugiasi Lazdijų sporto centro atstovas Arvydas Saveikis iš Leipalingio. Dalyvau jaunime iki 19 metų, pasiekimas trečia vieta. Kaip sunku, kaip lengva pasiruošti tokioms varžyboms? Šiaip labai sunku suderinti maistą, tą mitybą, visą kitą. Kankinausi ir be vandenio pabuvau kokie 30 valandų. Visi sunkiau 7 kg savęs vandens ir dabar šiaip jaučiuosi toks pavargęs, labai pavargęs. Kaip ir sunkoka pasiruošti tokioms varžyboms. Ar verta aukotis? Dabar šiaip kaip paėmiau trečią vietą, gal kažką ir galvoju ir toliau daryti, bet šiaip nelabai verta. Jau geriau aš eisiu su jėgos trikove, kaip ir seniau sportavau, o su šituo sportu čia nežinau, šiaip savo, gal kada nors, bet neverta. Ar savo sienos padeda laimėti tokiuose konkursuose, tokiuose varžybose? Šiaip padėjo, labai didelis palaikymas buvo, kaip čia daug pažįstamų visako. Senas atvyko tikrai grausmingai taip, toks iš karto įsivedimas buvo. Šiaip padeda. Jaunių kultūrizmo kategorijoje iki 23 metų pirmoji vieta – kaunietis Aurimas Kasparaitis, antroji – Dovydas Kupaitis iš Šilalės, trečioji – Rokas Andriuškevičius iš Kauno. Naujokų kultūrizmo kategorijoje nugalėjo Darius Narbutas iš Kauno. Nuo jo nedaug atsiliko Šilalės atstovas Dovydas Kupaitis, bronza atiteko Tomui Pušinskui iš Kauno. Savijauta yra smagi, kaip sakoma, pirmas tokias varžybos ir, aišku, vakar buvo Vilniuje Nako federacijos varžybos, buvo antra vieta, o šiandieną, sakoma, per dieną pasistengiau ir jau yra pirma vieta. Kas paskatino dalyvauti tokiose varžybose? Paskatino gal tai, kad mėgstu tokį sportą ir būtent daug kas pasidėjo iš šono, kad gaunasi geriai rezultatai ir pasiūlė pabandyti ir, kaip sakoma, išbandyti jėgas naujokose, bandyti kultūrizmą. Merginų fitneso Miss Shape bikini kategorijoje iki 23 metų triumfavo atstovė iš Alytaus Reda Slavinskaitė, treniruojama Rūtos Karkauskaitės. Antroji vieta atiteko iš Rygos atvykusiai sportininkiai Vasilisai Fedotovai. Trečiaja vieta tenkinosi Greta Jotkaitė iš Kauno. Šeštadienį ir sekmadienį fitneso ir kultūrizmo čempionatuose pačiai pasisekė užimti dvi pirmas vietas, kiek žinau. Tai papasako, kaip tam ruošėsi ir ar džiaugiesi tokiais pasiekimais? Sportuoju šiaip jau labai senai. Šiuo sportu susidomėjau, kai pamačiau Rūtos visas nuotraukas. Kai jinai buvo užsivedusi šitoms varžyboms, man buvo labai gražu. Ir nusprendžiau ir aš tą pabandyti, kai jinai paskatino mane. Pirmiausia, labai daug svorio. Iš pradžių norėjau labai numesti svorį. Svoris nukrito ir tada pradėjau visi rūminukai ryškėti ir tada trenerė pasiūlė dalyvauti varžybose. Trenerė pasiūlė, o pačiai taip iš karto ir sutikai? Net iš tikrųjų neplanavau, bet viskas savaime gavosi ir užsivedžiau tiesiog tuo. Ir kai sudalyvau ir dar laimėjau dvi pirmas vietas, tai iš vis buvo kažkas nuostabaus. Ar tai buvo vienos iš pirmųjų tokių tavo varžybų? Na, tokios varžybos buvo mano pirmos,
tokios rimtos, taurės pirmos, neturėjus darbų. O ką galėtum, pavyzdžiui, pasakyti kitoms moterims, merginoms, kurios norėtų sportuoti, bet nedrįsta? Aš manau, labai priklauso nuo pačio žmogaus susipirimo. Reikia turėti valios, nes jei nebus valios ir noro, tikrai nieko nepasieksim. Tai siūlyčiau užsibrėžti tą tikslą, turėti stiprią valią ir tikrai viską galima pasiekti. Miss Shape bikini kategorijoje virš 23 metų nugalėjo Elina Gumenuka iš Rygos, antroji Hana Sinelnikova iš Ukrainos, o trečioji vieta atiteko kitai Alytaus atstovei Rūtai Karkauskaitei. Vilniuje vyko varžybos atvira Vilniaus taurė, tai dalyvavome mes dviese iš Alytaus. Mano mokinė Reda Slavinskaitė iškovojo pirmą vietą, gavo čempionės titulą tarp jaunimo Miss Shape kategorijos, kurią labai didžiuojuosi sveikino. Taip pat pati dalyvau tose varžybose ir iškovojau trečiąją vietą, kurioje kategorijoje šį kartą buvo labai daug sportininkių iš Latvijos, Estijos, Ukrainos ir Lietuvos. Taip kad džiaugiamės rezultatais pasiektais, stengsimės vytis, judėti ir dar geresnių rezultatų iškovoti. Sekmadienį vyko Veisiejuose Lietuvos čempionatas, kuriame Reda taip pat laimėjo pirmąją vietą tarp jaunimo dalyvių. Aš taipogi buvau trečia. Varžybos labai sklandžiai vyko, tikrai vertinimas buvo pozityvus visų. Labai didžiuojamės ir džiaugiamės turėdami palaikymo komandą be galo nuostabę. Tai visam Šaulės klubui dėkoju asmeniškai savo šeimos nariams už palaikymą, už pastumėjimą visą laiką judėti pirmyn. Abi lytiškė savaitgalį dalyvavo ne tik Veisiejuose, bet ir Vilniuje vykusiame Lietuvos kultūrizmo ir fitneso čempionate. Ten Reda Slavinskaitė taip pat užėmė pirmąją, o Rūta Karkauskaitė trečiąją vietas. Renginio vedėja Lietuvos kultūrizmo federacijos viceprezidenta Gintarą Martinkėną žiūrovai išprovokavo duoti pažadą, kad per metus jis atgaus sportinę formą ir pasirodys scenoje kaip dalyvis. Gintaras Martinkėnas, tu gi buvai pasaulio čempionas. Buvai? Ne pasaulio. Nuotraukų mačiau. Nu gerai, sakyk. Pažadėk mums visi, kad tu būsi formui. Po metų. Pažadėk. Mikrofoną. Žinote ką, vienareiškiškai reiktų sutikti, nes šį žmogų aš pažįstu daugiau negu 20 metų. Už metų jo, aš būsiu formui. Palaukite, dabar čia boksmeno bus. Gegužės! Gerai, už metų! Veteranų ir atletų kategorijose pirmasis vietas šį kartą užėmė Vladas Jovaiša iš Kauno. Geriausių sporto klubų ir trenerių įskaitoje pirmos vietos atiteko kauniečiams. Mantas Radvilavičius, Dzūkijos televizija.